Treneri, po tokių dviejų gana neblogų pergalių ir gražių rungtynių šiandien pirmieji du kelniai buvo iš tikrųjų, na, švelniai tariant, katastrofiškai. Taip, kas nutiko? Tai kaip ir, kaip sakyt, nepataikėm tų laisvų metimų. Kažkaip vangiai biškai pradėjom, nors ir vyrai viską puikiai žino, kad po tokių dviejų gerai suloštų varžybų, ten koks priešingas bebūtų, silpnesnis už Kėdainius, bet mes turim kabintis, turim dirbti, turim laimėti. Tai čia ir auga tas meistriškumas žaidėjų, iš tikrųjų. Treneri, ar nepasigėda šiandien svaresnė legionierių indėlį? Taip, nu šiandien sakau, taip blankiai dauguma žaidėjų suločia, tai vat Metiusas labai silpnai, iš tikrųjų, tas keturias pražangas per 3 minutės gaut, vos nepagrindinis centras gaut 4 pražangas, tai čia yra, nežinau, čia yra baisu, čia bus atskira šnekas, jeigu nieko neišina, nu, tai reikia jūs namo tokius vyrus. Treneri, ar tai, kad mūsų lyderiai šiandien, tiek Barinovas, tiek Saulius Kulvietis, žaidė taip gana silpnai, įrodo, kad varžovai labai gerai žinojo, buvo išanalizavę mūsų žaidimą? Ne, tiesiog neišanalizavę, nu sakau, čia neįsit. Prametėm tokius laisvi, iš tikrųjų, laisvus metimus. Tas toks susistabdymas žaidėjo, toks neaktyvumas tam tikrais momentais, kur reikia lošti vienas prieš vieną, mes susistabdom kažko, ieškom, nu tai čia ir, nežinau, krepšininkas tas ir yra, kad turi mes tapyti vienas prieš vieną, atiduoti perdavimą, žaisti 2-2. Tai visas krepšinis ant to pastatytas. Treneri, kai jūs, kad jie dirbti į Ventus klubą, buvo nugalėti Šiauliai ir Nevėžys išvykoje. Dabar tos dvi komandos atsisukus antram ratui pamokymus kaudė. Atidavė tai, atgal. Kad buvo tos iškovotos pergalės išvykoje, leido varžovams žaisti 2 energiją. Nežinau, aš reikia klausti varžovų, kaip čia yra. Tik tai mes, kad nelabėjom, tai čia gaunasi, aišku, atvirkštinis variantas.